Pyktis labai stipri energija, kurios dėka mes pykdami kartais su tokia didelė jėga priverčiam kitus daryti tai, ko mums reikia. Kartais nepriverčiam ir tada tas pyktis gali padvigubėti arba patrigubėti. O jeigu ir vis tiek nesigauna, mes nusiviliam, prarandam tikėjimą ir nuliūstam. Tai pyktis tik rodo vieną dalyką, kad mes nesugebam kitais būdais susitvarkyti su situacija. Nes ten, kur susitvarko, mes nepykstam. Mums kažkokių dalykų trūksta, tiek išorinių, tiek vidinių. O juos įsiaiškinus, galima gyventi taikiai ir be pykčio. Mylėkit vieni kitus.